Sveiki gyvi. Atėjau į savo pupų lauką. Čia po tų didesnių liučių. Pasižiūrėt, kaip atrodo. Nu, pupos biški paaugo. Ta prasme, jau biški vaizdelis gražesnis yra. Ir nuotaika geresnė. Šiek tiek. Jo, pupelės pasistiebė. Tik tai labai daug visokių žvėriukų vaikščioja. Šičia laukia, žiūriu, yra gan nemažai. Laukas dūzgia, pupos žydi. Va, bitutės skraido. Pas mane, kadangi vėliau yra pasėtos, negu dauguma sėja, tai čia yra no-tilinės pupos, tiesioginė sėja. Štai va, matosi augalinės liekanas. Yra jau pirmosios ankštaras yra užmėgstas. Yra įvairius, vienas didesnis, kitas mažesnis pupos, bet visumoj apie kokie 80 cm aukščio yra. Dabar yra vienas purškimas atliktas su fungicidu, norėjau su Pictor Active purkšt, bet negavau aš jau. Tai nupurškiau su Signumu. Purškiau Signumą, dėjau. O dabar liktai, o čia metro ūgis pupas. Ganėtinai tankios. Kabinas mikrofonas už pupų. Jau. Pupas gražias. O, kokia ūgė. Pupas apie metrą. Tokias. Velnias kokia aukštumo. Eiktus sau. Pupas. Uhu. Jo. Čia ta vieta, kur neauga niekas. Menzurėlė. Mėlė tik buvo. Nu, išpylės buvo, matomai. Smėlė tik tripustyta. Ten, blin, koks metras, iki čia, blin, aukštums. Na. Nu, tai ten toj durpiai bus irgi. Aišku, toliau. Jo, broką tai nebesimato. Technologinį purškėją sakė, kad Vaidis kaip purškė, sako, velnė, sako, reik dažniau važiuočiai per tavo pupą, sako, nein, supras, kaip purkšt. Nebesimato vėžų, sako. Nu čia va ir yra šita va technologinė, va šičia va, kur dabar stoviu. Nes jinai grynai eina per tą menzurką. Technologinė pagamanė. Na. Nu, šiaip turiu pasakyti, visai normaliai atrodo pupas. Tankis neblogai dabar. Nu, kaip sakoma, palau, dabar įsikrūmyjimą. Nu, va, yra va šitą, va, pavyzdžiui, va. Nu, šitą yra dvišaka, bet jinai turiu pasakyti, nėra gerai dėl to, kad jinai mažutė. Bet ankštarų tai yra daug. Visą trišaką, man atrodo, ar 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 ir dar čia vienas žino kiek jų bus. Čia va, dvi šaka arba tri šaka ir viskas. Ir čia tik gyvūnėlį kažko palaksti. Jo, čia tų tai netrūksta, tik tai čia žiūrint kokie čia tie gyvūnėliai, aš dabar žiūrėjau palei kanopas pagamanė, čia yra krupna ragatuje. Nes šernų kiek čia žinau, kad nelabai buvo, blin. Tai va. Nu, gražios pupos. Žiūrėsim, kiek sušaudys bus. Nu tai čia dabar dar vienas purškims, dabar turėtų kitą savaitę, turėtume propurkšti antras iki su fungicidu ir insekticidu. Nes dabar buvo vieną kartą perpurkšta. Nelabai norėjau aš su tuo insekticidu purkšti, bet vienu žodžiu pabijau, nes matėsi kiaušinėlių pridėta buvo nemažai, tai vat vien dėl to pabijojau. Nu, o šiemet matomai pupai bus metai geresnė, turiu pasakyti, dėl to, kad praeitais metais toli gražu tokių pupų nebuvo. O dabar pupa, kai pradėjo mojuoti viršų, pupa, kai pradėjo mojuoti viršų, tai dabar lipo spėriai. Jau skaityk, va, metras yra. O dabar drėgmės gavo, ten toliau aš net nenoriu nei ten toliau, anam gale ten yra durpė. Ten pupom, aš žinau, kad ten patinka jom. Nes ten kaimynas pernai buvo pasėjęs pupas šalimais į tą durpę. Tai buvo labai gražios pupos. Tai va. Turiu pasakyti, nors šitas dalykas džiugina kol kas. Kol kas. Žydi gražiai. Azotą kaupia irgi, aš manau, gražiai. Čia azotą negavo nei kilogramų. Nu, sakysiu, meluosi, 120 kilogramų neveiklę medžiagą, bet fizinių svorių yra sulfato dėta. Iš karto pasėta ir ant rytojus sulfatas išbarstytas. Tai va, visas azotas ką gavo. Nu, neskaitant to, kad rudenį buvo išpurkšta kaso 80 ir sėkla buvo amofoso 80 kg. Čia buvo dėta. O trašos tai čia buvo barstytas iš rudens pagal žemėlapius. Buvo barstyta. Ir kalis ir atskirai dapas buvo barstytas. Tokias pupas. Gaila, negaliu droną pakelti. Įvyko avarija. Dronas iš kokie 50 gal daugiau metrų bumtelėjo ant žemės. Kamera išėjo į gabalus. Pačiam dronui lygtais pakol kas taip baisiai nėra nieko, bet į kamerą neatlaikė. Trūko. Tas kompensatorius. Va čia ateina į galų laukę, kur skusta yra. Nežinau kodėl, bet va toks va įdomus dalykas. Pupas iš viso va kažkokias mažutės. Ir va, čia va kur skusta. Tai va, va toks miškas apačioj. Net baisu. nepaėmė nei bazagranas, nei stompas. Nu, čia takažulė pagrindė. Vijoklinė rūktis ir takažulė. O šiaip pupas tai žemesnės vos ne ant pusės. Čia va, kur per galą suskutau. Kaip gražiai susidengė visos mano pridarytos technologinės. Matosi žymų dar kažkiek tai, kad jos yra tankiai. Bet mat kaip pupos gražiai drėgmės gavo, jos pradėjo augti stipriai. Tai va, praktiškai uždengė technologinės vėžas. Jų praktiškai nebeliko. Tai va, ačiū uždėmesi, ačiū, kad žiūrit mano video, ačiū, kad dedate laikus. Dar maloniau yra, kai parašote komentarus apie mano laukus. Būtinai pasižiūrėkite kitus mano video, kuriuos aš įkeliu. Na ir iki sekančio susimatymo.